будем вести шкиневики лишние. А еще круто, я не знаю, но речь хоть и прощите, супер мафану, как не родом гяра жидима. Nes iš tikrųjų šiai dienai tai atrodom kaip nu, gailėtina iš tikrųjų Eurolyga. Nežinau, ką pasakyti. Ko trūksta galbūt labiausiai šiandienos rungtynės? Nežinau, ko trūksta. Nežinau, ko trūksta. Viskas per treniruotės, viskas gaunasi. LKL'as, BBL'as, žaidžiam irgi lygtais viskas gaunasi. Daug maž Eurolyga ateinam, nežinau, kažkas tai, ne, kažkas tai gal psichologiškai nesusitvarkom. Nežinau, kas darosi, bet... Koks čia gali būti jaudulys? Po 4 metus kai kurie žaidžiam jau Eurolygoj. Prasčiausiai išeinam, laisvi nepataikom, nežinau, kas darosi čia jau. Jau gal patys savim net netikim.